Verslo pulsas. Laida Verslo pulsas pristato vadovų konferenciją EBIT. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai, Verslo pulsas tikisi jūsų dėmesio ir prie mikrofono Lina Lunieckienė. Na ir pakalbėkime mes šiandien apie, na tikrai nesumeluosiu taip sakydama, jau fenomenu tapusią vadovų konferenciją EBIT. Kokios temos ir kokie pranešimai dominuos šių metų renginyje, kokius pranešėjus atvykti ir pasidalinti savo mintimis, įžvalgomis su Lietuvos publika pavyko prikalbinti konferencijos rengėjams. Ir kas šiais metais bus EBIT didžiausia intriga? Ir tą vyšnę ant torto. Labai skubu pristatyti laidos pašnekovą. Pas mūsų šiandien studijoje Dainius Baltrušaitis, vadovų konferencijos EBIT organizatorius, bendrovės COFIN vadovas. Dainiu, laba. Labas. Po metų. Ačiū labai. Praktiškai nematomės ir vėl apie tą patį. Pradėsiu gal šiek tiek aš nuo netokios jau romantinės šio reikalo pusės. Treji metai mes gyvenom tikrai skaudų laikotarpį, tokį įtemptą geopolitinį laikotarpį, mūsų visas dėmesys, fokusas, aišku, skirtas saugumui, gynybai, tai yra pagrindinės mūsų temos, ar ne, ir kaip šiame visame kontekste, šitoj visoje akivaizdoj, tų mūsų skaudžių įvykių ir įtampų, pavyksta suorganizuoti tokio masto renginį, bei prisikviesti tokio kalibro pranešėjus. Mm. Apie kuriuos mes paskui vėliau kalbėsim, okay. Išanalizuosim, išgliaudėsim ten jos kažkaip. Tai aš sakyčiau, be jokios abejonės, turbūt čia nėra nei vieno žmogaus, kuriam ta geopolitinė situacija būtų svetima, arba kuris nesirgtų dėl to, kas vyksta Ukrainoje, ar ne. Ir man labai džiugu, kad nu, tiek įmonės, tiek visuomenė iš įvairių renginių mes matome ir tas sumas, kurias mes surenkam, ar ne, tai nori prisideda ir palaiko. Vienok turbūt labai irgi svarbu suvokti, kad na, gyvenimas vis tiek yra daugialypis ir tai yra viena iš tų dedamųjų, ar ne, kur yra. Tai man atrodo, čia yra atsakymas, kad mes nu, turim ir kitas gyvenimo sritis, kuriuose veikiam, ar ne. Tai beikios abejonės vadovų konferencijoje, bet mes irgi turbūt nežinau, kiek tas konfliktas vyksta, tiek mes turėjom vis kažką, kad palaikyti ir paskatinti, ar ne, ir, nu, ta prasme, Ukraina ir tai, kas nevyksta, ir šiemet turėsim iš tikrųjų keletą pranešimų, kurie nebus tiesiogiai susiję su konfliktu Ukrainoje, bet su tam tikromis pamokomis iš Ukrainos, ar ne, iš konflikto zonos, o Dainiu, kaip pranešėjai, kuriuos kalbinat ir kviečiat pas mus atvykti, ar yra kažkokie nerimo ženklai, galbūt čia nais pas jūs, nes jiegi vis tiek tikriausiai kitaip mato visą tą mūsų reikalą. Matomai, kad kitaip mato, yra tokių, kurie sobejoja, yra tokių, kurie ypatingai, nežinau, kurie yra toliau geografiškai, ar ne, iš vakarų Europos, ar net ir iš už Atlanto, kurie turbūt, na, iš toliau mato ir ten jiems tas 1000 kilometrų, kuriame mes esam nuo karo epicentro, jiems atrodo, kad tai čia visai šalia, ar ne. Tai aišku, kad jiems kartais būna tokių, kad reikia paaiškinti, kokia yra situacija. Geografijos pamoka kažkuria prasme, ar ne. Kad mes esam NATO nariai, kad kokia yra saugumo situacija pas mus, ar ne, tada, nežinau, nusinčiam ten kokią nors informaciją užsienio reikalų ministerijos arba jų ambasadų, kad, nu, ta prasme, pas mus yra saugu ir tiesą sakant, per visą tą laiką mes turim vieną vienintelį pranešėją iš Jungtinių valstijų, kuris atsisakė. Motyvuodamas būtent jo saugumo. Motyvuodamas iš tikrųjų savo žmoną, tiesą sakant. O žmona prisidengė, na, kad tai vyriška. Tai čia nežinau, kaip iš tikrųjų buvo, ar ne, bet motyvuodamas tuo, kad aš pasišnekėjau su šeima, ir jie manęs paprašė geriau nevažiuoti. Ir, na, ta prasme, ir turbūt tu, žinai, ir mes su tuo pranešėjui turim puikų santykį, ir aš esu tikras, kad jisai tikrai bus Lietuvoje, nes, na, ir mes patys labai norėtume, kad jis būtų, reiškia, bet, nu, tiesiog dabar yra tokia situacija. Dabar yra tokia situacija. Tu su tuo turi gyventi. Na, tai jau apie šių metų EBITą tokį bendrą žvilgsnį, apie ką? Apie ką kalbėsit, kas? Oi, ne. Aš žinau, aš mačiau nuo dirbtinio iki renesanso ir dar viso ko. EBITas, aš visą laiką sakau, kad EBITas neturi vienos temos, ar ne? Tokios dominuojančios neturi. Neįsispraudžiat savęs į rėmus. Aš sakyčiau, ne dėl to, kad neįsispraudžiam į rėmus. Turbūt dėl to, kad galbūt suteikiam erdvę žmonėms pasirinkti tai, kas jiems yra tema, ar ne? Tai
mes atvežam tos pranešėjus, kurie kažkaip tai mūsų ir mūsų to, reiškia, komiteto nuomonė yra tie, kurie galėtų būti žvalgus ir įdomus, ar ne. Vienok pasakyt, kad yra kažkokia tai tema, galbūt didžiulė pretenzija. Tarsi tu žinai, kas yra svarbiausia tema Lietuvos verslui, ar ne, arba ten Lietuvos vadovams. Ir vargu bau, kas nors galėtų pasakyti, kas yra svarbiausia tema Lietuvos vadovams. Dabar, kiekvienas turi turbūt nuomonę. Ar ne? Bet vat, tai, ką mes skatiname, bet tai turbūt tą tokį... Na, žinai, kaip orkestrai yra skirtingi instrumentai, ar ne? Ir dabar pasakyk, vat, kuris, be kurio instrumento orkestras skambėtų, ar ne? Arba kurio instrumento, kurio instrumento galima atsisakyti, puikus ar ne? Palyginimas su ir ko gero, kad nėra, ar ne? Tada tu pats tik tai susidėlioji. Ir net jeigu pasodinsim, žinai, už to garso operatoriaus pulto skirtingus žmonės, jie matomai, kad net ir skirtinga tą balansą skirtingų instrumentų sudėlios. Ir čia, man atrodo, yra konferencijos grožis. Kada tu turi tos pačius instrumentus, bet savo išsineši šiek tiek kitokią melodiją, tai vat mūsų kažkaip, kaip konferencijos organizatorių tikslas, nu, ką mes savo patys sakom, ar ne, tai tarp sukurti tą vat koncertinę salę, pavadinkim taip, kiekvieną žmogų pasodinti kažkuria prasme už to garso operatoriaus pulto ir taip jisai pats susireguliuoja. Šito pranešėjo nori tiek pasiimti, šito tiek, ir čia yra mano kūrinys, su kuriuo aš išeinu. Ir kas patiems būna didžiulis džiaugsmas, kai be jokios abejonės, aišku, po konferencijos mes klausim žmonių, na tai ką išsinešėt, kas buvo svarbiausias. Ir mes turim ten tokių apibendrinančių klausimų. Tai jūsų nuomonė, kokia buvo pagrindinė idėja šito renginio? Aha. Ir čia būna įdomu, nes skirtingi žmonės išsineša skirtingus dalykus. Ir jiem tas pats renginys buvo apie skirtingas idėjas, skirtingas žinutės. Ant kiek mes skirtingai viską priėmame. Absoliučiai, bet turbūt vat, išgyvenam skirtingą sankitą, tai yra žavesys. Dainiau, prabėkim dabar per tuos pranešėjus, kuriuos jūs, man atrodo, labiausiai reklamuojate, ir iš tiesų paskaičius tai yra labai intriguojančių, labai įdomių temų. Aš sakysiu pavardes, bet patikslint mane, jeigu nusikalbėjau, tai Mogodat. Taip, tai čia dirbtinis intelektas. Tikrai labai, kaip meteoritas, įsiveržęs šitą temą pas mus į padangęs. Ir aš labai norėčiau pacituoti. Dirbtinis intelektas įvaldys Go tai yra sudėtingiausia strateginė žaidimas žemė. Jau įvaldė. Taip. Čia nonsinis tikriausiai šitas pavadinimas. Tikėjome, kad žmogaus išradingumas leis mums išlikti kūrybiškiausią planetos jėga. Ir ką sako jūsų pranešėjas, kad 2049 metais dirbtinis intelektas bus milijardą kartų protingesnis už žmonės. Taip. Kaip čia taip dar? Nu va. Tai mes čia už... Na, va, įdomu, kaip... Jo, tai Mo yra buvęs ilgametis Google X vadovas, vienas iš vadovų, ar ne? Ir Google X tai yra, na, Google padalinys, kuris dirba toks, kartais žmonės sako, toks slaptas padalinys, nors tiesą sakant, jeigu mes apie jį žinom, tai mažai slaptas. Nebūdžio slaptas, tai viešai paslaptas. Jo, tai, bet Google X padalinys, jisai dirba su eksponentinio progreso ieškojimu, ar ne? Tai ką mes galim padaryti, kad, reiškia, progresas būtų vienoje ar kitoje srityje ne marginalus, bet kartais, ar ne? Tai be jokios abejonės, kad technologijos yra sudėdamoji to dalis, kad mes tam tikros erdvėse galėtume pažengti kartais, ar ne? Tai mūsų to dirbo, ar ne, matydamas visas tas, na, naujausias technologijas, naujausias aplikacijos, kurios yra įmanomos, ir sako, nors aš pats ir žaviuosi, ir esu didis advokatas technologijų ir jų ateimo į pasaulį, ir tai kaip jos gali pakeisti pozityviai pasaulį, sako, tuo pačiu aš matau, kad jos gali... bet tuo pačiu aš matau, kad jos gali pakeisti ir negatyviai pasaulį, jeigu mes neatsakysim į tam tikrus klausimus. Ir iš tikro, aš tiesiog neturiu to patikrinimo, ar ne, ar taip yra, bet bent kaip jisai pats sako, jisai buvo pirmasis, kuris parašė knygą apie tai, o tai kokie yra dirbtinio intelekto pavojai šitam pasaulyje, ne? Tai ten buvo tokia knyga Scary Smart, kuri labai greitai tapo bestselleriu įvairiuose reitinguose, įvairiuose sąrašuose. Ir jisai iš tikrųjų atvažiuoja su to pranešimu. Pakalbėti, turbūt ne tiek gąsdinti apie tai, kad dirbtinis intelektas yra baubas, bet apie tai, kad tai yra didžiulis gėris. Klausimas, ar mes galime atsakyti tam tikrus klausimus, į kuriuos turim atsisakyti, tam, kad iš tikrųjų jisai duotų gerovę pasauliui labiau negu susižudimą. Negu keltų pavojų, kaip sakom, ar ne? Ja.
Nu, čia dabartiniai labai, labai atliepia dabartinę temą ir dabartinę mūsų temų darbotvarkę, kaip sakoma, nes tikrai apie dirbtinį intelektą dabar labai daug visko. Jo, ir kitas dalykas, kuris man atrodo irgi labai svarbus, ar ne, kad jeigu pažiūrėti, tai nu, ir pats Motas sako, ir aš tą stebiu, ar ne, ir kiti turbūt, kad jie yra, nu, stebi šitą dirbtinio intelektą ir plačiai prasme technologijų vystymasi, tai su praeitais metais atsiradusiu, nu, už praeitais metais, jau dabar, ne, pasirodžiusiu ChatGPT, to generatyviuoju AI, ar ne, visi sugebėjo kažkaip tai paliesti, pasižaisti, ar ne. Nes labai arti tavęs, teisingai, mes visai kitas santykis atsiranda. Taip, visai kitas santykis atsiranda. Bet tuo pačiu šiek tiek atsirado ir nusivylimo, nes kažkaip visi tikėjosi, kad tai mes tik paliesim ir tada pasaulis pasikeis. Ir pasaulis nesikeičia. Tu turi naudoti, ieškoti aplikacijų. Dirbtinis intelektas ir automatizavimas organizacijų turbūt tai gali duoti rezultatą. Ne? Ir šiandien mes jau dabar pradedam matyti tas aplikacijas labiau negu ten smagaus paveiksliuko pasidarymą, kuris, nu, jeigu paminti praeitais metais, ten pilna socialinė erdvė buvo, ar ne? Kur ten popiežius, ar ten Trumpas. Jo, bet tai nekeičia pasaulį. Ne? Tai Mo irgi atvažiuoja su mintim, kad generatyvus dirbtinis intelektas, ar ne, tas, kuris tas generuoja tas mintis, ar ne, kaip ChatGPT ar panašus, ko gero, jie yra dalis mūsų to pasaulio, kuris smagus, kuris darys pokytį, bet tikrai pokytį padarys tas, nu, nežinau, ar čia taip galima sakyti, bet tas hardkorinis, senovinis dirbtinis intelektas, kuris iš principo ieško tam tikrų sąsajų, paternų, ar ne, vadinamų, reiškia, sąsajų, kurios mes žmonės nesuvokiam, ar ne. Ir vat, tik tai, kad jis padarytų tas sąsajas, tai mes jam turim atiduoti nestruktūruotus duomenis, mums sako. Ar ne? O ką tai reiškia atiduoti nestruktūruotus duomenis, tai leisti jam stebėti mus. Jeigu iš tikrųjų norim išnaudoti jo pilnai potencialą. Ir čia vat yra klausimas, ar ne? Tokia riba. Gerai, tai visą išsamų pranešimą palikim nuotikų. Teikim prie kito, profesorius Janas Goldinas, Oksfordo universiteto globalizacijos plėtros profesorius, dar daug čia visokių pasaulio banko buvęs viceprezidentas. Taip. Ir ką jisai sako, kad nesvarbu, mus pavergė Gutenbergas ar Zuckerbergas, Amerikos atradimas ar Kinijos išlikimas, vario plokštė ir silicio slėnis, sifilio išplitimas ar COVID-19 pandemija, mes išgyvename renesansą. Tada išgyvenam ir dabar išgyvenam. Suskupti reikia, bet dar ne vėlų išmokti pirmojo renesanso pamokas. Taip, taip. Kas čia paslėpta? Ajanas, beje, jisai turi šaknų Lietuvoje, kas yra labai įdomu, tai mes dabar bandom padaryti jam ekskursiją čia Lietuvoje, kad jis pamatytų savo protėvių tas vietas, tai kas labai įdomu. Jo, bet jo pranešimas bus apie tai, kad iš tikrųjų pasaulis dabar išgyvena antrąjį renesansą. Ir jis, būdamas istorijos profesorius, jisai bando pažiūrėti ar nepalyginti tai, ką mes išgyvenam šiandien su to, ką mes išgyvenam prieš 500 metų, tai yra pirmojo renesanso metu, ar ne, ir kuomet iš tų gūdžių viduramžių mes perėjom į kažkokią tai naująją ankstyvąją, reiškia, moderniojo pasaulio erą, ar ne, ir ten iš tikrųjų atsirado daug progreso, daug vilties įsižiebė akyse, ar ne, ten tas Gutenbergo presas, jeigu iki tol ten, žinai, knygos buvo vienuolių reikalas, ten jas perrašinėti ir tik jie jas mokėjo skaityti, ir tai Gutenbergo presas padarė, kad tai demokratizavo, ar ne, Amerikos atradimas, ar ne, kur reiškia, kuris turėjo vėl daug uždegė daug vilčių, kaip mes dabar galėsim matyti plačiau pasaulį ir panašiai, ar ne. Bet tuo pačiu tai atnešė ir tokių, nu, blogybių, ar ne, kaip tarkim vergovė, ne, jos atsiradimas arba jos startas buvo renesansas, ne, sifilio išplitimas buvo renesansas ir panašiai, ir panašiai. Ir ką Jėnas sako, tuo metu, jeigu skaityti pasaulio istoriją, tai labai visuomenė labai pradėjo skaldytis. Jinai pradėjo marginalėti. Tada atsirado tokių, kurie tas knygas ėmė ir metė į laužą, sakydami, palikim vienuoliam jų darbą, o kas šitos mašinos jos sunaikins pasaulį, tai deginkim knygas. Ir taip toliau, ir taip toliau. Ir jieno nuomonė, kad mes išgyvenam labai panašius laikus dabar. Ar ne? Mes turim, reiškia, Kinijos iškilimą, mes turim silicio slėnį, mes turim, nežinau, tą patį socialinę mediją, technologijos, kurios ateina, bet taip pat turim ir COVID-19, ar ne, turim karus, turim taip pat susiskaldžiusią visuomenę, ar ne, jeigu ir pažiūrėsit, tai nėra, nu, tai tiesiog yra pasaulinis fenomenas, ar ne? Visur mes ją matom tokį.
Ir jisai atvažiuoja turbūt su keliom mintim, ar ne? Tiesą sakant, jis turi dvi įžvalgas, kurių aš nesakysiu, nes tada kam eiti konferenciją, ar ne? Pradėsim čia, bet ar ne dainiau? Jo, kur iš tikrųjų dvi įžvalgos, ką mes turim išmokti iš pirmojo renesanso, kad mes atsineštume į šiandien dieną. Nes iš tikrųjų potencialo sukurti daug gėrio pasaulyje mes turim labai daug. Klausimas, ar mes tai padarysim. Ir taip, mes išmoksim jau, ir tas pamokas toliau taikysim. Einam prie kito, profesorius Olivier Siboni. Taip, čia jisai irgi vėl Oksfordas, ar ne, taip, knygos triukšmas bendrautras. Ir noriu irgi įgarsinti tai, apie ką daugiau mažiau, kokie kryptim bus kalbama taip, jo pranešime. Geri vadovai, net puikus, gali priimti nepaprastai blogus taip, sprendimus. Taip. Tyrimai rodo, kad 80% verslo sprendimų veiksmingumo nepaaiškinama nei intelektu, nei kompetencija. Taip. Žinodami viską, absoliučiai taip, viską, kas tik įmanoma, vis taip, tiek neprimsite tobulų sprendimų. Taip. Kas čia, kaip čia tiesą sakant, šitas prašymas, kuris yra svetainiai, jis buvo mūsų rinkodaros, sakykim taip, sušvelnintas šiek tiek. Čia buvo dar drastiškiau. Net ir patys geriausi vadovai priima blogus sprendimus. Ar ne? Tai ir aš pasakysiu, kokia yra mintis. Mm-hmm. Ne? Šiaip, jeigu pažiūrėti šitą sritį, ar ne, mūsų sprendimo priėmimo sritį, tai yra du dalykai, ne, apie kuriuos amžinatilsi, nes na, iš pasaulį palikęs Danielis Kahnemanas rašė. Ar ne? Tai pirmoji savo knygoje jis aprašė lėtas ir greitas mąstymas, ne, jis aprašė kognityvinius šališkumus, kuriuos mes suprantam. Ir kuriuos mes galim mokytis vienokio ar kitokio būdu kažkaip tai apeiti, ar ne, jeigu mes jungiam savo kritinį mąstymą. Mm-hmm. Tačiau antrąją knygą Danielis Kahnemanas rašė kaip tik su Olivier. Ir mes tiesą sakant labai norėjom Danielį pasikviesti, bet nu taip gavosi, kad jau nepasikvietėm. Bet turėsim Olivier, kuris man atrodo tikrai puikus autorius. Antroji savo knygoje rašė apie triukšmą, kuris yra aplink, ar ne, ir kuris nėra mums suvoktas. Mums labai sunku suvokti, kas mums iš tikrųjų veikia, ar ne? Kodėl, tarkim, kai esi pavalgęs, teismo teisėjai priema švelnesnius sprendimus, negu tada, kai jie nėra pavalgę. Aš jau skrandis. Turbūt gali, bet niekada apie tai nepagalvot, ar ne? Nesivestum tikriausiai. Greičiausiai, kad ne. Ir yra daugelis tokių pavyzdžių, kur iš tikrųjų tu nepaaiškini žmogaus. Ir tada Olivier ir Danielis Kahnemanas tai vardino triukšmu, kuris yra aplink mus, ar ne? Svarbiausias turbūt dalykas tai kaip pažaboti triukšmą. Nes jie sako, kad nėra nei vieno žmogaus, kuris būtų toks išmintingas, kad galėtų, nu, taip grubiai šnekant, nutildyti triukšmą ir tada priimti protingą sprendimą. Nes triukšmą nutildyti tiesiog neišeina, nes tu jo nesugebi suvokti. Ir tada Olivier mintis turbūt pati svarbiausia yra tai, kad mes kaip vadovai, mes niekada neturėtume į save žiūrėti kaip į sprendimo priėmėją, kuris yra pats protingiausias ir žino, koks sprendimas yra teisingiausias, bet labiau kaip į sprendimų proceso architektą, kuris sugeba sukurti erdvę tam, kad sprendimas gimtų. Aš to pasakysiu, ką aš turiu galvoj, bet čia to vėl papasakosiu pranešimą. Aš pasakysiu tik tai labai trumpai, ar ne? Reiškia, buvo padarytas labai puikus tyrimas. Kai kaime paėmė ir pastatė karvę. Ir sako, kiek jinai sveria? Ir jeigu tu paimsi bet kokį žmogų, net ir didžiausią ekspertą, jie nu, šauna pro šalį. Nu dabar sen, nieks nepasako, kiek iš tikrųjų karvės sveria. Bet kas yra paradoksalu? Kai tu paimi to miestelio visą krūvą gyventojų ir paklausi, kiek sveria karvė, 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 ir išvedi vidurkį, gauni atsakymą, kuris yra labai labai artimas karvės svoriai. Ir tada Olivier sako, ar ne, tai kaip mums organizacijų, ir jis apie tai kalbės iš tikrųjų, kaip mums organizacijų sukurti tą erdvę, kur mes galime įsiklausyti į visus miestelio gyventojus, suvokti jų svorius ir tada priimti teisingą sprendimą. Išvesti tą vidurkį. Tai jisai kalbės daug apie tą na, kolektyvinę inteligenciją, ne, kurios, man atrodo, nu, vėl, kuri yra ir kuri gali duoti labai daug turbūt naudos, ar ne? Klausimas, ar mes esame pasiruošę pasinaudoti. Tai, Olivier, viskas aišku. Tada eikim prie, nes ir mūsų laikas tirpsta. Profesorė Megan Reid, ar ne, irgi vėl Oksfordas, kaip kitai. Oksfordas? Vėl, parašyto, jūs čia kas Oksfordas. Bendradarbiaut. Kiekvieną dieną namuose, darbe ir savo bendruomenėse priimame sprendimus, kada kalbėti, o kada negirdėti.
kada nutildi tą, kur sakė, ar ne? Mes taip pat pasirenkame, ko klausyti ir ko neklausyti. Šie pokalbio įpročiai turi milžiniškų pasekmių. Tai mes jau čia kalbam apie komunikaciją, ar ne? Tarpusavio komunikaciją, išoriai, vidų ir visai kaip, aš kaip suprantu, kokia svarba yra. Mes turbūt labiausiai kalbam apie tai, ar mes turim sąlygas kalbėti atvirai, ar ne? Ir čia turbūt kiekvienas vadovas, jeigu kuris mūsų klauso arba kuris bus pranešime, tai man atrodo labai lengva pareflektuoti, ar ne? Ir prisiminti susirinkimus, kuriuos turėjai. Tai kiek žmonių ten kalbėjo? Ar tu vienas kalbėjai, ar kažkas... Ir kitą kartą net nebūtinai, kitą kartą vadovai savo sugeba nutildyti, kad tiesiog, nu, specialiai nekalbėjo, bet iš tų 10 žmonių, ar kiek ten jų buvo, iš jų kiek kalbėjo? Ir kuris yra tas žmogus, kuris yra šiaip nulatos tyli? Ar tai reiškia, kad jis neturi minčių? Ir Megan, iš tikrųjų, Megan čia yra, jos yra tyrinėjimų sritis. Jis bando suprasti, tai kaip žmonės galėtų leisti savo kalbėti, ne? Ką jie galėtų padaryti. Ir ypatingai turbūt, kaip kalbėti su tais, kuriuos tu matai kaip, na, aukštesnius už save, ar ten hierarchinė prasme, ar reiškia, patirties prasme, sėkmės prasme, ar ne, kad kurie, kaip kalbėti su tais, kurie, nu, turi tą didesnį autoritetą už tave, ar ne. Ir čia Megan sako, kad labai daug yra to paties žmogaus valioj, ar ne, kuris yra tas klausytojas, arba kuris norėtų priimti tą žinutę. Klausimas, ar mes tai darom, ar ne. Ir vėl turbūt Daugelis žino, kad tie susirinkimai, kuriuose žmonės išeina nepasisakę, jie išeina šiek tiek ir dar labiau užsisklendžia, ar ne? Nes jie tiesiog nebuvo išgirsti. Tai kaip padėti žmonėm kalbėti, ar ne? Ir kaip padaryti, kad jie būtų išgirsti. Ir man atrodo, čia irgi labai siejasi su to, ką Olivier sakė, ar ne? Mm. Kad mes turim visą miestelį apklausti, kad suprastume karvės svorį, ar ne? Taip. Tuo tarpu, dažniausiai, kai turim susirinkimą, mes apklausiam 30% miestelio, ar ne, nes kiti tiesiog tyli ir sutinka. Ir tas vidurkis, jisai visai jau kitoks išsiptas būna. Tada mes, kaip Olivie turbūt pasakytų, mes vadovaujamės sprendimus priimdami ne faktais, bet halucinacijom. Ar pavalgė, ar ne? Dainiau, pavaigį, provokacija, vienas sakinys. Susidubliuoja pranešimas dirbtinio intelekto ir pavyzdžiui, na, arba Olivie imkim. Aha. Kurį renkatės? Nesusidubliuos, vienas paskui kitą. Bet man, sakau, čia provokacija. Jo, man turbūt būtų sunku pasirinkti iš tikrųjų, nes be šitų pranešėjų, kuriuos mes aptarėme, mes tikrai turėsim eilę kitų, kurie tikrai labai įdomus ir aš sakyčiau, tikrai atvažiuoju su naujomis perspektyvomis. Tai būtų sunku pasirinkti, dėl to mes turim vieną sceną. Kągi, noriu dėkoti Jums už pokalbį, žinių radio klausytojams, primint, kad čia laidoje Verslo pulsas mes kalbinome Dainių Baltrušaitį, vadovų konferencijos EBIT organizatorių, bendrovės Kofin vadovą, laidą vedžiau aš Lina Luneckienė, ir toliau likit su žinių radio, gražiums dienų. Ačiū labai. Laida Verslo pulsas pristato vadovų konferenciją EBIT. Verslo pulsas.